Pamokos tema – Fiodoras Dostojevskis – Nusikaltimas ir bausmė. 19 amžiaus 6 ir 7 dešimtmetyje vakarų Europos realistinio romano tradicijas tęsė rusų rašytojai. Ivano Turgenevo, Levo Tolstojaus, Fiodoro Dostojevskio romano veikėjai, apmastydami savo meto moralinės ir filosofinės idėjas, išgyventami asmenines krizes ir vidinius lūžius, ieškojo atsakymus į amžinuosius gyvenimo mirties, laimės, sąžinės klausimus. Atskirų